Vasario 1 dieną bus 14 metų, kai bendrovė Kautra Druskininkuose teikia keleivių vežimo paslaugas. Per tą laiką viešojo transporto sistemoje atsirado daug teigiamų pokyčių. Keleiviai vežami patogiais šiuolaikiško dizaino autobusais, viešasis transportas pritaikytas ir negalią turintiems žmonėms. Atnaujinti visi autobusų stotelių paviljonai, įrengtos informacinės švieslentės, įdiegta elektroninio bilieto sistema ir mokinio e-bilietas. Atnaujintas ir info taškas, kuriame gyventojai ir kurorto svečiai gali sužinoti apie juos dominančias naujoves, įsigyti elektroninį bilietą, gauti atsakymus į juos dominančius klausimus. Visai neseniai druskininkai tapo ir pirmąją savivaldybę, kurioje keleivius veža tik ekologiški autobusai. Druskininkų savivaldybei, kuris su Kautra įgyvendino elektra varomo viešojo transporto projektą, žaliojo susisiekimo apdovanojimuose skirtas aukščiausias įvertinimas savivaldybių kategorijoje. Druskininkai visada, pats miestas siekia pažangos ir siekia visą laiką kažkokiu tai naujovių, inovacijų padaryti geriau negu gali. Tai labai sutapo mūsų auros ir laukai šitoje vietoje ir tikrai džiaugiamės, kad tai ne tik eksperimentas, tai vis dėlto ir žingsnis į priekį technologiškai. Miestas tikrai 100% nulinė emisija, autobusai pakeisti pilnumoje, atnaujintos visos stotelės, taip pat kontekstas irgi link žalumo ir tvarumo. Ir tai ne vieninteliai bendrovės Kautra projektai Druskininkuose. Jau artimiausiu metu įmonė žada net pažįstamai pakeisti Druskininkų autobusų stoties veidą. Tikime tą idėją, autobusų stotis bus medinė. Visos konstrukcijos padarytos iš medžio. Be abejo, visiems labai įdomu, kaip tas helio balionas. Tai nereikia statyti apžvalgos bokšto, bet bus tiesiog galima pakilti ir pasižvalgyti Druskininkų aplinką, visą miestą iš 150 metrų aukščio. Tai esame sutarę su prancūzų Aerofil bendrovė, kuri montuos. Ir projektas techniškai pabaigtas, laukiam galutinių suderinimų, yra sutarta, kad jau kaip ir visos grandys atitinka, tai belieka rasti šiems namams gyventojus galutinius, tada padaryti paskutinius pritaikymus ir pradėti statybas. Na, mūsų miesto gyventojai turintys druskininkiečio kortelę labai džiaugiasi, kad ir jų kelionės Kautros viešuoju transportu tapo pigesnės.